2 mėnesius neturiu naujos bylos. Tau reikia naujos. Nauja nepamaišytų. Tu bent skaitai šį laišką. Jis nuo ponios Markienės. Ir rašo, kad jos vyras dingęs. Jis Anglijoje su meiluže. Jau kovas? Taip, Vali, kovas. Aš tau kaip draugas, kolega, patariu. Tau reikia išeiti lauk, pakvėpuoti grynų orą. Manęs nieks nedomina tam nuobodžiam pasauliu. Taip, idiotas. Vale, mums reikia tavo pagalbos. Tesk. Šią naktį buvo pavogti slapti valstybės kodai. Manęs nedomina vagystės. Bet nebuvo jokių įsilaužimo žymių. Sudomink mane, inspektoriau. Mes nežinome, ką daryti, nėra jokių įkalčių. Apsiimk šią bylą, tau bus puikiai proga pasipaškyti. Nu gerai, einam į draugai. Gerai tada, nuvesiu nusikaltimo vietą. Tai nusikaltimo vieta. Liudininkas toliau. Mindė, tu eik apieškok įvykio vietą, aš pašnekėsiu su liudininku. Jūs detektyvas Valė. Ar atsimenate, ką nors apvagė? Taip, jis turėjo kažkokią mėlyną striukę. Gal galite man pasmulkinti 100 litų? Ne, turiu. Radai ką nors? Ne. Inspektoriau, ką žinome apie Rolandą? Rolandą? Taigi tu pats įsuduvai toje banko apiplėšimo byloje prieš porą mėnesių. Jisai nusižudė šokdamas nuo krioklio į sraunią upę. O jo kūnas buvo rastas? Kaip ir ne. Blogai. Juk tu nemanai, kad tai buvo jis. Taip ir galvoju. Bet kam jam vogti slaptus valstybės kodus? Net neįsivaizduoju. Aš grįžtu į savo laboratoriją. Gerai, tada aš važiuoju į Novadą. Mindė, man reikia, kad tu nueitum į vieną vietą. Ką? Kokią vietą? Va adresas. Lengvai surasi. Ir ką tu darysi? Eisiu išgerti, o po to vyksiu į fabriką, kurio vizitinę radau nusikaltimo vietoje.
Bravo, detektyvė, nesitikėjau, kad rasi. Malonu, kad išgyvenai, nesitikėjau daugiau tavęs pamatyti. Tu klydai. Regis taip atrodo. Ar tu tikras, kad galėtų mane nušauti? Be manęs tau būtų nuobodu gyventi. Galiu su to susitaikyti. Rolandai, kur kodai? Šitie? Jie mane rūpi. Tu beprotis, ar tu bent įsivaizduoji, ką tu padarei? Man tie kodai nereikalingi, man reikalingas tu. Kaip tu mane radai? Taigi, tu padarei nemažai klaidų. Pirma, atvykęs į nusikaltimo vietą, iškart pastebėjau ant žemės neryškes, bet matomas padangos žymes. Pagal jų dydį nusprendžiau, kad tai greičiausiai sunkvežimio padangos žymės. Antra, kai šnekėjausi su liudininku, jis buvo labai įsitempęs. Norėjo baigti greičiau pokalbį. Kai paklausiau apie tave, jis pasimetė, nežinojo, ką sakyti. Dėl įtampos jis pasimetė ir pasakė, kad tu buvai su mėlyna striuke. Tačiau man trūko įkalčių. Todėl aš paprašiau, kad jis man pakeistų pinigų. Norėjau pažiūrėti jo piniginę. Kai jis atidarė savo, pastebėjau, kad jo piniginėje buvo milžiniška suma pinigų. Taigi, apsauginiai neuždirbo daug. Tačiau tai nepaaiškina, kaip tu mane radai. Aš dar nebaigiau. Trečia, kai tu lipai iš mašinos, tau iškrito Coca-Colos kamštelis. Tai negalėjo būti paprasto žmogaus. Ta vieta labai retai aplankoma. Taigi, grįžęs į laboratoriją su Mindaugu, greitai pasiunčiau jį į vienintelę vietą, kur buvo galima rasti Coca-Colos sandėlį su Coca-Colos logotipu ir daug sunkvežimių. O pats išvykau pasižiūrėti tavo žinutės. Atvykęs į vietą, kur buvo tavo graži žinutė, pastebėjau, kad dažai dar švieži. Todėl nuėjau aš į artimiausią dažų parduotuvę ir paklausiau, ar nebuvo atėjęs žmogus nusipirkti sidabrinių dažų su mėlyna striuke. Jis pasakė taip, kad buvo atėjęs žmogus su mėlyna striuke ir kad pirko sidabrinius dažus. Ir jis dar pasakė man, kad tu pirkai dažus užrašydamas įmonės vardu. Ir aš paprašiau įmonės adreso. Tada jau buvo man viskas aišku, kur randės. Ir tavo ta žinutė, po kelių valandų, kai aš pasiunčiau Mindaugą tavęs ieškoti. Viską užtvirtino. Bravo, detektyvė, nesitikėjau iš tavęs tokį įžvalgumą. Tačiau, ką tu darysi dabar? Beje, tavo draugas Mindaugas pas mane. Nušausiu tave ir surasiu Mindaugą, žinoma. Bet ar tikrai? Tu galėjai mane šauti, bet pats neišgyvensi. Šauk.